iškilmingai pristatyta 2010-2011 metų sezono Kauno Žalgirio ekipa. Į sceną vienas po kito kopė Žalgirio krepšininkai. Pirmasis pakviestas Markusas Braunas susirinkusius apdovanojo akinančią šypseną. Moteriškas džiugesys dar daugiau sustiprėjo pristatant bronzinę šypseną savininką Martyną Pocių. Neką mažiau emocijų sulaukė numylėtinis Mantas Kalnietis. Prie Žalgirio vairo stojo trijulė trenerių iš Serbijos – Aco Petrovičius, Oliveris Kostičius ir Slobodanas Savovičius. Bus puiku, garantavo serbai. Pristatyme krepšininkai išmėgino jėgas įvairiuose konkursuose su gerbėjais. Legendinis Kauno ekipos žaidėjai demonstravo krepšinio triukus, grūmėsi picos valgymo varžybose, o aktyviausi žiūrovai ieškojo paslėpto komandos aukštaugio Mirzos Begičiaus bato. Dalyviai apdovanoti daugybė vertingų Žalgirio prizų. Bene įspūdingiausia rungtis buvo pataikyti krepšį užrištomis akimis. Visi žalgiriečiai, kuriuos išsirinko taikliai kamuolį krepšį mėčiusios merginos, buvo taiklus ir nematydami, kur meta. Kauno Žalgirio pristatymas miestui ir Lietuvai baigėsi autografų dalybomis. Gediminas Žigelis, Kęstutis Bražiūnas, Sport 1 Žinios Plius, Kaunas.